dar pas mus netruks linksmybių. Tad kviečiame visus gražiai šventi. Pasveikinti ir palinkėti iš visos širdies, kad gerumo gėlės skleistųsi, norime pakviesti Vilkaviškio rajono savivaldybės mero padėjėją Jorį Juškauską. Labai diena visiems, nors oras ir nelepina, tačiau labai smagu matyti jūsų tiek daug šiandien susirinkusių ir mažųjų ir tėvelių. Bet turbūt ir lietus ar apsiniaukęs oras yra atbundančio pavasario simbolis. Nuoširdžiai savivaldybės vardu noriu padėkoti renginių organizatoriams, Suvalkijos kultūros centro, muziejaus, gausiai bendruomeniai. Šiandien minime ne tik atvelykį, bet ir pasaulinę gyvybę dieną ir stebint įvykius pasaulyje. Turbūt labai svarbu kiekvieną dieną mums visiems būti drauge, būti bendrystėje, susitelkime ir vienas kito palaikime. Nuoširdžiai kiekvienam iš jūsų linkiu, kad atbundantis pavasaris prisikėlimo vilties šviesai kvėptų jūs naujiems darbams, naujiems iššūkiams ir gražioms idėjoms. Tai visiems gražios dienos ir neužmirštamų įspūdžių. Ačiū.
pas jūs keliavau. Jūs neįsivaizduojat, kas man nutiko. Taigi seniau žmonės tikėjo, kad Velykiai vaikščiojo. Uždarydavo prie nakčiai šunis, kad Velykės neužpultų. O šiemet neuždarė, užpuolė, išplėšė kišką. Nuo Velykės pasimečiau, nežinau, kur ji dabar. Viskas gerai, kiškutė. Gavau skubų pranešimą nuo Velykės. Tuoj paskaitysiu. Tu išgelbėsim tave, nuraminsim. Ten mažos mano dienos, ten mano...